Įmonė Elektra, gaminanti įvairių rūšių dispersinius pro dažus, pradėjo gaminti ir jau priekybininkams tiekę ir armuojantį tarpų glaistą ProTAC. Glaistas ProTAC - naudojimui paruoštas klyjų tipo armuojantis glaistas, skirtas užpildyti gypsokartonų plokščių siulės, lyginti gypsokartonų plokščių, tinkuotų bei kitų mineralinių ir medinių paviršių, didesnius neligumus ir įtrūkimus. Klijuoti siūlių juostas, klijuoti popierinius, popierinius metalizuotus ir metalinius apdailos kampus. Pagrindiniai glaisto pro TAC paskirtis yra gipsokartonų siūlių užpildymai ir siūlių juostų bei kampų klyjajimai. Pačiame glaisto pavadinime raidžių junginys TAC reiškia, kad šitas, šitas glaistas yra tarpams. Jis yra armuojantis ir klyjuojantis. Šio glaisto sudėtyje yra armavimo pluoštas, kuris suteikia glaistui elastingumą, kuris yra tiesiog būtinas, kad gipso kartono siūlė užglastyta ir sutvirtėjusi vėliau neįtrūktų. Mūsų glaisto elastingumą įrodo toks paprastas glaisto protak pavyzdžio bandymas, kur lenkiant Matosi, kad ir net nuo didelių deformacijų glaisto pavyzdys neįtrūksta. Glaisto protakio lastingumo galima įsitikinti ir lyginant mūsų glaisto ir analogiškos paskirties gipsinio glaisto pavyzdžius. Lyginant šių glaistų juosteles, aiškiai matosi, kad glaistas protak yra labai lastingas. Glaistas pro tak taip pat labai gerai prie kimba prie gipsų kartonų plokštės paviršiaus. Laužiant mūsų paprastą bandinį, matosi, kad sutrūko ne pats glaistas, o atplyšo siulė kartu su gipsų kartonų plokštės popieriumi. Glaistas pro tak yra paruoštas naudojimui, todėl juo labai patogu dirbti. Skirtingai nuo birių glaistų, nereikia šio glaisto prieš pradedant darbą ruošti, maišyti su vandeniu. Nėra rizikos, kad per didelis paruošto glaisto kiekis sustings ir jį reikės išmesti. Glaistas protak tepiamas tiesiog iš kybero, o baigus glaistimo reikia tik nepamiršti kyberas anderiai uždengti. Dar vienas glaisto protak privalumas - jis yra baltas. Ruošiant paviršius dažymų yra daug patogiau, kai ir paruošiamasis siulių užpildymo glaistas, ir baigiamasis paviršiaus glaistas yra tos pačios baltos spalvos. Prieš naudojimą glaistą reikia išmaišyti. Ansiulių nelygumų įtraukimų glaista galima tepti iki 15 mm storio sluoksnių.